pilkos, tuščios, nuniokotos Kauno sienos atgimsta naujam gyvenimui. Viešos erdvės, nuspalvintos menininkų piešiniais, sukuria vientisą ir unikalų Kauno miesto paveikslą. Šiandien kalbinsime labai įdomų žmogų, menininką Tadą, kuris spalvina Kauno miestą unikaliais ir ryškiais vaizdais. Labas, Tadai. Labas, Indrė. Kaip kilo idėja puošti Kauno miestą piešiniais? Senai kilo, aš jau kokie 20-30 arti metų turbūt to užsiemu su pauzėm, su protarpiais, taip kad dabar yra, tokio vystymosi, augimo, brandos, galbūt apraiškos kažkokios, kada jau tokį šiokį tokį gal ir pripažinimą turi, gal ir žinomumą, tai iš tėvo dideli visi piešiniai ant sienų, tai čia tik tai kelių metų eigoj atlikti. Ir jie kažkaip savaime gavosi, čia ta idėja jinai visą laiką, tuom gyvenau visą gyvenimą, kai tik pradėjau paišyti ant sienų, taip ta idėja jinai visą laiką galvoja ir sukasi. O iš kur semiatės tų idėjų kūrybai? Iš visur, ta prasme, tu turi kaip kempinė visą aplinką siurb tiek vizualiai, tiek emocionaliai, tiek verbaliai ir daug kas į tokį kratinį galvoj pavirsta, kas po kažkurio laiko, ar iš pasąmonės kažkokiom apraiškom, ar šiaip tvarkingai susidėlioja, susisloksniuoja. Na ir paskui nugula į kažkokius eskizus, projektus, kas pasitvirtina, įsigyvendina, tai ant sienos būna. Daug kas lieka paraštėse, paskui iš tų parašių juodrašių po kelių metų žiūrėk, va, kaip ir šitas piešinys irgi staiga randi kontekstą vietą ir tai va. O kiek šiuo metu Kaune yra tų piešinių iš viso? Nežinau, aš net savo skaičiaus nežinau ir kolegų skaičiaus. Nesuskaičiuojama galybė. Galybės nėra, galėtų būt galbūt ir daugiau, bet tvarkingai, su kažkokiu reglamentu griežtu, bet yra tų piešinių tikrai nemažai. Čia va, už kampą va, pypkė. Aha. Čia nuėjus kažkur į kiemą dar kažką rastumėm, tai yra tų piešinėlių. O Tadai, gal pavardintumėt, kokie tie piešiniai, kokiose vietose jie, gal spūdingiausius tokius? Dabar turbūt kuriam dydžio prasme, bet ir šiaip pastangų, kūrybos prasme, tai buvo vienas iš sunkiausių, didžiausių, išsitęsė į kelis metus visiškai tas projektas, tai pats labai laukiu. Įpusėjom dabar su kolega, net kolega pasikviečiau pagalbą, nes pernai metais pradėjau ir supratau, kad vienas ne karys. Tiesiog visą laiką pervertinu savo galimybes, bet aišku, ačiū užsakovams, ačiū visiems kitiem, kurie labai pasižiūri tą menininką, taip labai žmogiškai, sąmoningai ir atlaidžiai. Tai va, tai tas įspūdingiausias jisai dar gimsta mano manimu, bet žinot, po jo seks turbūt kiti. O ateities vizija kokia? Ką dar pamatysim Kaune? Dabar savivaldybė paleido projektą Gyvos sienos kaunas.lt. Buvo tokia priešistorė, pastebėjom, kad nutapius man ar jaunesniem kolegom kažkokį įspūdingesnį darbą savivaldybės, Facebookas labai greitai jisai ten pasirešarina repostina, nežinau lietuviškai kaip čia pasakyti. Pasidalina, va. Na ir kažkaip pagalvoji, kad tu darai miestui pridėtinę vertę su savo darbais, ne vienas ir su kolegom. Tiesiog sugalvojom, kad reiktų tą savivaldybę paimti ir paprašyti, kad jinai paremtų mus. Ir mes išdėstėm savo matymą, jie neprieštaravo ir sako, mes prijungsim prie Kauno akcentų. Ir įgyvendino, šiemet ir paleido tą platformą, dabar vieni pirmi, kiti kažkokie kontaktai mezgasi, kažkoks bendradarbiavimas, žiūrėsim, kas iš to išeis. Tai Tadai, ką daryti, kad ant mano daugiabučio namo sienos atsirastų jūsų paveikslas? Tai ką daryti, yra ta platforma užsiregistruoti, ten labai kol kas viskas intuityvu, paprasta ir labai lengva naviguoti ir susigaudyti. Tiesiog, kaip jau minėjau, prisiregistravus, reiktų užmegzti kontaktą su jums patinkančiu autoriu, nes tenai yra dabar prisiregistravusio autorių portfolio, darbų pavyzdžiai sukrauti, tame tarpe ir mano, ir yra interesantų kaip pačios įkeltos sienos. Yra žemėlapis, yra nuotrauka sienos ir tiesiog interesantai, kas turi sieną ir nori, kad jinai būtų išpaišyta, jinai gali užmegzti kontaktą su menininku patikusiu ir analogiškai menininkas gali siūlyti namui, kuris yra tame žemėlapy, bet kartu jisai pats irgi gali pasiūlyti. Ne tik tai esančius jau tame platformus registravusius, aš kaip suprantu tiesiog. Tai
toks, o savivaldybė gaunasi kaip tarpininkas. Jinai suveda, gal kažkiek finansuos. O sienų skaičius ribotas? Aš manau, kad ne. Tiesiog urbanistikos skyrius, aišku, į viso Kauno išpaišyti neleis, prieštaraus, aišku, nes nu, čia šiaip nėra tokio tikslo. Bet kažkokias vietas labai reikšmingas, arba vizualiai patrauklės, arba kurias gali aplankyti svečiai, arba nu, turistai įvairūs. Tai aš manau, tas vietas nu, neprieštaraus, jeigu pasiūlys menininkai pavidalinti, išdekoruoti. Visiems bus nauda. Super. Tai ačiū Tadai, kad gražinat Kauno miestą. Ir linkiu, kad tai daryti sektųsi kuo geriau ir sėkmingai. Ačiū. Labas, Tadai. Stop, kaip vardu palauk? Indrė. Indrė, iš naujo.